Kada ateina metas palikti partnerį, paprastai tai susiję su tuo, kad grįžimas namo yra baisesnis negu buvimas už namų ribų. Kada istorija šitų dviejų žmonių neatrodo tokia vertinga, kad ją pakartotų. Ir jeigu atsiranda jausmas, kad nesinori grįžti namo, jeigu atsiranda jausmas, kad būdamas vėl jaunas, nekartotum gyvenimą su šituo žmogum, nematai ten nieko vertingo. Jeigu be žmogaus geriau negu su žmogum, jo grįžimas sukelia tik tai diskomfortą, tik tai nerimą, tik tai baimį, tai rodo, kad šitie santykiai yra toksiški. Ir buvimas juose reiškia, kad tu tiesiog leidi savo jaustis apnuodytam, leidi savo tos nuodus gerti. Tuo pačiu tas žmogus mato tave ir supranta, kad tau negerai su juo. Reiškia, jis nesijaučia geras tau, nesijaučia geidžiamas, nesijaučia mylimas. Abu žmonės darosi vis labiau ir labiau nelaimingi. Tai jeigu abi pusės tai pastebi ir niekaip nenori nei gali pervertinti iš naujo vienas kito, jiems nelieka prasmės būti kartu ir kaip kažkada jie susitiko, jie taip pat gali išsiskirti. Kada žmonės išsiskiria su barniumi, jie labai dažnai neišsiskiria. Tai yra jausmas, kuris ryša žmonės, taip pat kaip ir meilė, pyktis. Neapykanta. Labai stiprus ryšys tarp žmonių gali būti pagrįstas neapykanta. Todėl, kad nekęsdami žmogų, mes turime tam žmogui suteikti labai daug reikšmės savo viduje. Labai dažnai mes galvojam apie tą žmogų, mes galvoje su jo kalbamės. Mes galvoje susidorojam su juo. Tai yra kaip įsimylėjimas, tik tai su ženklu minus. Todėl pyktis iš tikrųjų emociškai suriša žmonės. Ir išsiskyrimas, kada jisai vyksta, pavyzdžiui, tokiu būnant neutraliu, abejingu netgi vienas kitam, yra žymiai ramesnis. Tai reiškia, kad žmonės nejaučia vienas kitam neapykantus, galbūt jie ją išsakė kažkada ir dabar jos nebelieka. Tada išsiskyrimas yra tiesiog toks pats sprendimas, kaip jūsų sprendimas atsisveikinti su pažįstamu, su kuriuo jūs susitikot gatvėje, pasišneikėjot. Tiesiog tam, kad kiekvienam yra savų reikalų. Tai yra ir tokių išsiskyrimų ir tada žmonės palieka labai daug ir gerų prisiminimų savo vaikams ir netgi vienas kitam. Tos frazės, kad aš prisimenu, kas buvo gera tarp mūsų, aš tai branginu, pas mus bent buvo vaikai, mes su tavim neblogai praleidom laiką. Šitos frazės rodo pagarbą tam sutuoktiniui, kuris buvo su tavim. Tada išsiskyrimas ne tik tai, kad netraumuoja nei vaikų, nei pačių žmonių, bet netgi palieka jų viduj tokį gerą savigarbos jausmą.